19 dieną ponas Kalėdų Vykoltuvės namų direktoriai Astipičiulieniai buvo įteiktas Palenkės Vaivadijos maršalo apdovanojimas. Renginys vyko Čekanovic Mistam. Dar rugsėjo mėnesį sužinojau, kad esu viena iš tų penkių laimingųjų, kurie šiais metais gauna Palenkės Vaivadijos maršalkos apdovanojimą. Man tai iš tiesų buvo didžiulė staigmena, bet neslėpsiu, kad ir didžiulė garbė, nes būti pastebėtam ir išskirtam, o tu labiau apdovanojam iš tokių apdovanojimų, tai yra tikrai didžiulis įvertinimas žmogaus darbo. Bet aš manyčiau, kad tai ne vien tik tai mano nuopelnas. Aš būtent gavau apdovanojimą už lietuvių kultūros. Pusėlėjimą. Manau, kad tai ne tik tai mano vienos nuopelnai, tai yra visos mūsų bendruomenės, lietuvių bendruomenės nuopelnai, visų lietuvių kultūros namuose dirbančių žmonių nuopelnai. Nes pats vienas žmogus, ką be galėtų padaryti, jei neturėtų paramos, supratimo iš savo bendražygių. Taigi aš net ir Prie mus tą dovana spalio 19 dieną, Čechanovce. Užsakiau, kad ši diena man yra didžiulė diena, kad tai yra nepakartojimų įspūdžių diena, bet tai tik tai ne vien man, bet ir visai mūsų bendruomeniai. Aš sakiau, kad aš džiaugiuosi ir didžiuojuosi gyvendama Palenkės Vaivadėjoje kuri yra tokia įvairialybė religinių, tautinių ir kalbos, kultūros atžvilgių. Ir džiaugiausi, kad būtent ir veiksmai tų pačių mažiausiųjų čia Pelenkės vaivadėjoje yra pastebimi, yra taip vertinami. Sakiau, kad, kad būtent čia ne tik. Man vienai šventė, bet taip pat šventė mūsų visam Punskui. Savo šitą apdovanojimą aš skiriau visiems tiems žmonėms, kurie atvažiavo su manim kartu, o labai džiaugiausi, kad atvažiavo ir, ir mano visa šeima, vaikai. Ir, ir vyras buvo taip pat ir visi ansambliečiai, vyčių šokėjai, buvo puniukų šokėjai, buvo keli muzikantai, buvo taip pat mano bendradarbiai, buvo pagaliau ir Punsko valžiaus viršaitis bei Lietuvos Respublikos konsulas einuose. Tai va tiems žmonėms, kurie buvo su manim kartu, bet ne tik tiems. Tie visi, kurie liko Punski ir kurie kurie stovi ar kurie saugo tą lietuvišką kultūrą ir stengiasi perduoti ją ateities kartoms. Visiems tiems žmonėms aš esu dėkinga ir jiems taip pat skiriu šitą savo dovaną. Kalbėdama taip pat pasakiau, kad šis apdovanojimas įpareigoja, jisai įpareigoja visą laiką būti su žmonėmis, dirbti su tais žmonėmis. Puosėlėti tas vertybės, kurios žmogų daro tauresniu, geresniu, švelnesniu. Ir dar kas mums yra labai svarbu - kelti ypatingai vaikų tautinę savimonę, stiprinti tą tautinę savimonę ir be abejo puosėlėti ir išlaikyti lietuvių kultūrą. Nešti. Aukštai iškėlus lietuviškos kultūros vėliavą ne tik mūsų krašte Lenkijoje, bet ir visame pasaulyje. Gyvenime esi gavusi daug apdovanojimų. Kas šis apdovanojimas reiškia, teptų kitų? Kuo jis ypatingas? Iš tiesų, aš daug labai apdovanojimų gal ir nesu ne gavusi, bet esu gavusi apdovanojimus iš... Sakyčiau, labai ypatingų žmonių. Tai yra iš Lietuvos Respublikos prezidento Valdo Damukaus bei Lenkijos Respublikos prezidento Komorovskio. O šis yra toks gal turbūt trečias toks garbingas įvertinimas. Ir man jis yra labai mielas ir, ir malonus ir dvasiai. Iš tiesų susilaukiau didžiulio žmonių palaikymo, susilaukiau daug sveikinimų, o aš manau, kad tai yra žmogui tikrai labai svarbu, labai reikalinga ir labai malonu, kad ir kiti pritarė e, būtent maršalko tokie, maršalkos tokiam nuosprendžiui. Aš net pati nežinojau, va tik tai po viskams sužinojau, kad mane šitai, šitai dovanai gauti skiria taip pat viena iš Prankės Sąjvadijos maršalkų, ponia Anana Škevic. Šiais metais tai buvo, sakyčiau, ypatinga, ypatingas būryjas, aš tarptų visų buvau. Jauniausia ir man atrodė, kad lyg ir mano nuopelnai buvo mažiausi, nes apdovanootojų tarpe atsirado pavyzdžiui Ježai Jan Maksimuk, tai yra vienas žymiausių Lenkijos dirigentų, kuris su balstogiai yra susijęs tuo, kad Jis yra gimęs, šiaip jisai pats sakė, kad yra gimęs gardinė, bet jisai dar ir dabartės atvažiuoja ir diriguoja Palenkės operos ir filharmonijos koncertuose. Buvo taip pat ponas Antonij Moševič, tai yra būtent Ciechanovco ūkio muzėjaus darbuotojas, kuris ypatingai nusipelnės medinės kultūros srityje, jisai surinkęs ir išleidęs daug spausdintos medžiagos apie medinę Palenkės avivados architektūrą. Buvo taip pat ponas Zbignief Našiatko, yra tai liaudies dainininkas, žmogus, kuris Vanevė yra suorganizavęs tokį festivalį, konkursą, kuris vadinosi senos dainos nauji balsai ar jauni balsai. Ir, be kitko, noriu pasigirti, kad mes tame konkurse taip pat dalyvavę esam ir su punikų kapela, ir su klumpė. Ir labai džiaugiu, kad iš ši šių konkursų tiek vienas, tiek kitas ansamblis yra parsivežęs pačius aukščiausius apdovanojimus, pirmasias vietas. Taigi, Toks žmogus buvo ir ketvirtas žmogus, tai buvo ponas Kažymė Špavčaiński iš Lomžos, kuris penkėsdešimt metų vadovavo dainų ir šokių ansambliui Lomžą. Taip kad aš buvau tokių garbingų žmonių tarpe, labai tuo džiaugiuosi, labai didžiuojuosi ir norėčiau padėkoti visiems, kurie tą mano dovaną. Taip pat priemė su džiaugsmu, kurie mane sveikino, kurie mane palaikė. Ačiū Jums visiems ir be abejo labiausiai ačiū mūsų Ponsko Seinų krašto saviveiklininkams, nes tai jų visų didžiulių darbų, didžiuliamis, didžiuliamis pastangomis mes esame šitaip gražiai pastebėti ir įvertinti Palenkės vaivadėjoje.